Sveiki, bičiuliai. Šiame reportaže aš jūs supažindinsiu su bitininko įnagiais ir įrankiais. O man šitą darbą padės atlikti Gediminas, šios parduotuvės savininkas. Sveikas, Gediminai. Sveiki. Na, iš principo, be įrankių dėžės bitininkas kaip ir egzistuoti nelabai negalėtų, tad bitininko dėžės arba jūs susikonstruojat patys, arba jūs galite nusipirkti parduotuvėse. Kodėl reikalinga bitininko dėžė, jūs pamatysite vėliau. Na, o labai svarbus yra niuansas bitininkystėje, tai yra dūminė. Pats svarbiausias dalykas, turbūt bitininkui, pradedančiajam. Na, o dūminę bitininkas gali išsirinkti nuo iki, nuo mažesnės iki didesnės, nuo pigios iki brangios. Pigios dūminės rinktis bitininkui reikėtų tam, kuris turi tikrai nedaug avilių ir neplanuoja daugiau plėstis. Jos iš principo yra nebrangios, savo paskirtį atlieka puikiai, bet dažniausiai pigios dūminės savo komplekte neturi indeklo, nors čia mes indeklą ir matome. Be indeklo dūminė iš esmės pastatyta ant avilio dažniausiai nenori degti, nes užkrenta įdėta dūlė ir tiesiog ją reikia paversti, kad gautų oro. Be to, pigesnės dūminės turi neodinę dumplę, kuri taip pat turi savo ribotą tarnavimo laiką. Brangesnė dūminė turi papildomas apsaugas, jie aišku blizga kaip brangesnė dūminė, turi odinę dumplę, be to turi truputį paaukštinimą nuo avilio, nes ypač svarbu tiems, kurie bitininkauja polisteriniais aviliais, kad padėjus dūminę ant avilio tiesiog nepradegtų skylė. Aišku, dar reikėtų ir kabliukų iš priekio ar iš galo, kad pakabinti ją ant avilio. Tai va, aš renkuosi šitą dūminę ir dedu į krepšą. Taip. Kiekvienas bitininkas visada rūpinasi, kasgi po jo bitininkaus, kam reiks palikti bityną. Tai jeigu norit savo anūkus prisijaukinti prie bityno, tai galite jiems nupirkti dūminę, kurią ir pavadinom anūkėlis, kuri visai kaip tikra, kaip matot, ir grotelės yra, galima užkurti dūlį. Ir jau jūsų mažasis pagalbininkas gali stovėti šalia avilio ir leisti savo pūsti savo dūmus. Ir jaustis, kad jis labai, kad dalyvauja labai svarbiam procese ir atlieka misiją. Kad šita dūminė veikto, reikia arba iš miško prasinešti dūlės, na, aš tai bent jau ją vadinu, tai yra supuvęs medis, kuris turėtų būti ne karštos medienos vadinamo, ne kietmedžio, o turėtų būti šaltas dūmas. Nes tas dūmas nėra erzinantis bičių, jis yra nesakingas, jokių būdų negalima naudoti spigliuočio, nes tai yra sakai, yra dūmai juodi ir bitės tokio dūmo nepripažįsta ir bus piktos. Tradiškai geriausias dūlis yra gluosnio. Granulės, kurias yra naudojamas, jos yra supresuotos iš žolių, kaip taisyklė, ir iš pievų žolių, kurios yra palankios, kurios bitėms patinka tie kvapai. Ir granulės, į kur ties būna truputį sunkoka, tam yra specialus naudojamas prakuras, tiesiog toks stripelis, kuris lengvai užsidega, įmetamas į dūminę ir aniršaus užpilam granulių. Bet su gera savoje granulių jūs galite dirbti porą valandų. Ten rūksta ir rūksta ir rūksta ir rūksta, atrodo jau darbą pabaigė, jau galėtų užgesti, o dar ten yra paroko vidui. Greitesniam naudojimui yra labai patogu naudot šitą medžio plaušo plokštę minkštą, bet jinai turi būti kietesnė šiek tiek. Ir net kai reikia trumpam prieit prie avilio, galima atsilaužti nedidelį gabaliuką, jį užsidegti ir jo 20 minučių užteks. Jeigu dirbam rimčiau, tai visas va, toks gabaliukas, jį užkūrė ir jis kurianasi ten, valandos neištraukė, bet netoli to. Be to į dūminę reikia, kad ją užkurti, reikia naudoti degtukų, kurie lygiai taip pat yra naudojami ir laikomi čionais dėžėje. Į kažkurį skyrių turėsite susipilti tas pačias granulės arba presuotą plaušą. Arba tą patį dūlę, kurią prasinešti iš miško. Šitoje lentynoje mes matom visą gamą įrankių, kurie taip pat yra nepakeičiami einant prie avilio. Žinoma, įrankis numeris vienas yra kaltas.
renkantis apskritai kaltus, reikia pradėti nuo vieno kriterijaus. Žiūrėti, ar jie eina ranka sulenkt. Seniai bitininkai tai pritikrina. Čia yra grūdintas plienas ir jį lenkiant jis nelinksta, nors apie 2 mm ganėtinai nestoras. Reiškia, jis ir pagalastas išliks aštrus pakankamai ilgą laiką, nes yra prekyboje kaltų, ne pas mus, kurie yra pagaminami tiesiog iš žalio plieno, atrodo lygiai taip pat, bet spustelėje labai lengvai nulenksit. Taigi, grūdintas plienas. Dabar šitas kaltas, jis yra patogus dirbant tradiciniuose aviliuose. Dirbant su aukštiniais aviliais, labai ypač mediniais, labai svarbu, kad tas kalto užgalandinimas būtų ganėtinai toks smailus, reiškia, švelniai storėjantis. Nes šitokį kaltą yra žymiai lengviau įkišti tarp aukštų ir juos atplėšti. Nes anas, jis toks truputėlį užgalastas yra bukiau, tiesiog nelenda. Va. Taigi, ir šitie kaltai taip pat, vat, jeigu bandysit sulenkt, nu, galbūt jį tvirtesnis vyras perlauštų, bet jis spirokliuoja, bet nelinksta. Edvinai, kaltuose kam naudojamas yra šitos skylės? Šitos skylės vieną pakabint, antrą kitą kartą kokią nors vinį ištraukti galima. Įkiši ir ištraukti. Supratau. Ir pakabinimui, aišku. Dabar, žinoma, tų tokių gudresnių visokių kaltų su rėmo iškelimo kabliu, iškelt, išjudint korį iš vietos. Taip. Paskui jau jį galime ir pirštais įsikipti, jau kai, nes stori pirštai kartais tarp kurių ne kiekvienam bitininkui lenda. Nes be kalto bitininkas ne iš vietos. Sekantis niuansas tai yra šlotelė. Šlotelė reikalinga iš esmės tik tai imant medų, nuvalant korius, tada kai reikia nuvaikyti bites nuo remelio, kurį jūs išsitraukite. O šlotelė yra iš tikrųjų labai daug visokio pasirinkimo. Reikėtų atkreipti dėmesio tikriausiai į šlotelės šepetėlių ilgį, na tai turbūt priklauso nuo to, kokiais remeliais jūs bitininkaujate. Ir antra, šereliai gali būti sintetiniai arba natūralaus plauko. Jeigu taip nesaklysiu, pasakyti taip. Taip. Renkantis ar tai sintetika, ar tai natūralus šerys, svarbu, kuo dezinfekuojat. Jeigu dezinfekuojat, sakykime, korius ir įrankius natrio šarmų, tai natūralus šerys nuo natrio šarmo tiesiog sunyksta, jį ištirpina. Ir be abejo, plaut, valyt sintetinį yra patogiau. Antras dalykas, kaip Arvydas minėjo, taip, svarbu ilgis, nes štai tokiais šepečiais galima šluot nuo lizdinio korio. Dar, jeigu atkreipė dėmesį, skiriasi šerių ilgis. Šerių ilgis lemia standumą. Jeigu pernelyg minkšti šeriai, tiesiog glostai bites, bet jų neina nušluoti, jos įsikimba į korį. Daug kartų teks kartuoti, kol tu taip padarysi savo darbą, kurį nori padaryti, supykdysi bites ir bus turbūt rezultatas netoks, koks tikėjasi. Dar vienas dalykas, kas yra svarbu, tai yra smaigalys šepetėlio. Nes kartais reikia iš kažkokio tai kampo vat, išvalyti bites. Ir jeigu tai yra tiesiog baigėsi, nu, kad ir kaip šitas, štai, vat, pavyzdžiui, statmenai, jau su minkštu šeriu, kartais ten vieną, dvi bites, būna sunku iškrapštyti. Ir kitoj vietoj, kaip matot, štai, čia jau labai ryškiai yra užriestas galas, kad galima būtų ten tas kelias bites paprašyti, apleisti korį. Šitas nedidukas va, šepetys taip pat yra patogiai išriestas, kad galima būtų tiek plokštumą šluot, tiek galiukų. Bitininkaujant lizdiniais rėmais, dadano tipo aviliais ar kitais aviliais, tiesiog yra rėmas truputį sunkesnis negu mažieji, reikalingos būtų turbūt kaip pagalbinė priemonė korių remelių replės. O replių iš tikrųjų yra pasirinkimo nemažai. Svarbiausia, kad replės atliktų savo funkciją ir jūs su jom galėtumėt ištraukti rėmus. Aišku, jos turėtų būti ne vienkartinės, o turbūt laikyti ilgai, ilgai, kol jūs bitininkaujate. Sekantis atributas, be kurio bitininkas turbūt nebūtų bitininkui, tai yra bitininko apranga. Apranga yra bitininkui privaloma, nes tai yra pirmiausia darbo rūbai, antra tai yra saugos
priemonė, kuri apsaugo jūs nuo netikėto įgelimo. Na, tie įgelimai nėra blogai, bet tų įgelimų turėtų būti proto ribose per dieną. Tad aprangą reikėtų tikrai nepataupyti ir įsigyti tikrai gerą, kad bitininkystės hobija ar darbe jūs jaustume malonumą, o ne skausmą. Kaip matot, pačios kepurės vienos yra aplinkui su tinkliuku, kitos yra pakaušė su medžiaga. Iš esmės, skirtumas tas, kad tinkliukas aplinkui, tai ne taip karšta. Karšta vasaros diena, geriau prasipučia, geriau vėdinasi. Kiti, kurie labai bijo bičių ir vengia, kad tinkliukui prisiliezus prie pakaušė, kokia bitė neįgeltų, pirmumą teikia medžiagai, kad būtų apsiūta. Renkantis kombinezoną arba striukę, reikia atkreipti dėmesį, pirmiausia, saugumas. Tai turi būti gerai užsegama tvarkingai ir papildomi lipukai, nes ypač rudeniop bitės ieško tos šiltos vietos ir randa mažiausią skilutę ir staiga žiūri, kad jau tavo kepurės viduje skraido viešnia. Taip, ne visiems tai didelis džiaugsmas yra. Be to, kišenės, tiek čia esantis iš priekyje, tiek šonuose kišenės yra tikrai būtinos, nes bus kur padėti telefoną, tos pačius kitokius įrankius susidėti tikrai ir kartu nešiuoti, nereikės kartu nešiuotis visą laiką dėžės. Štai čia matom įsiuvai, kur yra du sluoksniai tinklo ir į tarpą įdės porolonas su keurinėm, kad per tinklą bitė neįgeltų, bet jau toks gerokai atviresnis ventiliacijos kanalas, kad kūno šiluma ir drėgmė galėtų pasišalinti. O štai šitie kombinezonai, jie apskritai yra trys sluoksniai, tai yra du tankesni tinklai, o per vidurį retas tinklas. Ir per tuos tinklus šiluma, prakaitas labai lengvai išgaruoja, bet bitės geluonis, kuris yra apie 3 mm ilgio, nepasiekia kūno. Kepurė, pirmiausiai užsidėjus ant galvos, neturėtų klibėti, nes visą laiką bitininkaujant bus tokių dienų, kai bus stipresnis vėjas. Ir jei jūs kepurės negalėsite su gumite papildomą užsitvirtinti savo prie kaklo, tai ta kepurė gali prisispausti nuo vėjo gūsio jums prie veido, ir jeigu ten bitės vaikščioja ir jos labai nori tuo momentu įgelti, tai jūs tų geluonių gausite tikrai ir ne vieną tikriausiai. Kitas atributas tai yra pirštinės. Bitininkai kiti baidosi pirštinių, nenori pirštinių, sako negerai su pirštinėm, aš nejaučiu pirštinėm. Pirštinės tai yra dėl higienos. Dirbti pavasarį su bitėmis, kai dar jos neturi daug pykio, tai yra viena. Dirbti rudenį, kai yra papikiuoti rėmai, tai yra kita. Nes padirbus prie savo bičių, dirbti, paskui važiuoti su automobiliu namo pikiuotomis rankomis, tai turbūt nelabai išeina. O plauti kiekvieną dieną rankas acetonu, turbūt tai nėra labai sveika. Aš dirbu asmeniškai su pirštinėm, tai yra pirmiausiai vėl dėl saugumo. Pirštinės, tokias odinės iš būtent avies odos, jos yra labai labai minkštos, 100% nuo bičių įgelimo neapsaugo, bet tikrai sulaiko didžiąją dalį geluonių, kuriuos jūs galėtumėt gauti dirbdamas be bitininko pirštinių. Na, pirštinės turėtų ant rankos susidėti patogiai, vėl reikėtų nepirkti aklai pirštinių, reikėtų jas pasimatuoti. Pirštinės yra labai minkštos, jos iš karto atrodo labai patogios, pirštai visi jaučiu galiukus pirštų, tai nėra jos kažkiek ilgesnės ir su tokiom pirštinėm labai patogu bus dirbti. Nereikėtų pirkti bitininkams pirštinių, kaip aš vadinu, suvirintojo pirštinių. Tai nėra tas teisingas žingsnis, nes tos pirštinės yra labai nemobilios, su jom labai sunku yra paimti korį, nejauti tu dirbdamas nieko, o su tokiom minkštom pirštinėm labai, labai yra patogu dirbti. Prie jų per dieną dvi labai be problemų priprasite. Yra pirštinių ir gerokai storesnių iš karvės odos, kurios yra tikrai nepergeliamos, bet be abejo, jomis sugraibyti kažkokios smulkesnius dalykus jau yra žymiai sunkiau. Jo. Kas be ko. Bet vėlgi, kiekvienas sprendžia pagal tai, kas jam bet svarbu. Bet jeigu bitininkas bitininkauja su
rotvileriniam, kaip aš vadinu, bitėm, ir turbūt tokių pirštinių kaip tik jam reikia nusipirkti, nes kiti bitininkai dirba su paprastom guminiam, tam vadinamam virtuviniam pirštiniam. Jos taip pat yra gerai, aišku, jas tikriausiai bus 2-3 kartam, bitės jas labai lengvai pergelia, bet jos turbūt naudojamas yra tik dėl to, kad neįsitepti su pikiu. Taip, kad rankos liktų švarios. Taip. Taip. Vėl aš asmeniškai darbuotis. Rekomenduoju bitininkams pasibaigus sezonui pirštinės tiesiog išmesti ir nusipirkti kitam sezonui naujas pirštinės. Tai to inventorių reikėtų pasirūpinti jau žiemą, kad startavus naujam sezonui galėtum turėti tvarkingą visą aprangą. Taip, bet bitininkui mėgėjui turbūt kasmet... Jo, tikrai tik keisti nereikia. Tai tas pirštinės lygiai taip pat reikia nešiotis save daiktadėžėje, kad jos čia puikiausiai telpa. Tai, kad tu čia susirinkai, tai kartu su visa įrankių dėžė kainuotų apie 70 eurų. Ir jeigu dar pasirinktume nebrangiausią kombinezoną, tai visas bitininko ekipiruotės komplektas atsieitų apie 100 eurų. Su kombinezonu? Su kombinezonu, taip. Tai nėra didelė investicija iš tikrųjų. Norint startuoti ir tapti bitininku, reikėtų turėti omenyje, kad jums reikės išleisti minimum 500 eurų, norint turėti vieną avilį su bitėmis, tokį krepšelį, kaip šiandien susidėjau aš su būtiniausiais įrankiais, minimaliu metsukiu, aviliu, šeima, spietinė. Tai kaina prasidės kažkur nuo 500 eurų ir jūs galite kilti toliau link 1000 ir virš. Tad įsirinkus visą būtiną inventorių, jums tiesiog reikia įsigyti bičių. Thank you.